Sveiki visi. Noriu supažindinti su vienu fantastišku įrankiu. Praktiškai labai čia nėra daug ką supažindinti, tiesiog užtruksiu porą minučių. Tai yra Tiny PNG. Tai yra įrankis, kuris tiesiog sumažina mūsų nuotraukų svorį. Jis nemokamas, tiesiog jame užsiregistruosit ir viskas. Arba net neužsiregistravus, galima net nesiregistruoti, paprasčiausiai ten apačioje rasite klavišą, paspaudžiate, arba šone, nežinau, kur ten jūs įkeliavote, ne, galbūt šone bus klavišas, kad prisijungti, kai paspausite tą klavišą, pakliūsite į šitą patį puslapį, kur dabar mes esame. Net nesiregistravus, jau galima juo naudotis, taip kad nemokamas, fantastiškas įrankis, neapsakomai reikalingas, nes iš tikrųjų labai svarbu, kad mūsų puslapiai atsidarytų kiek galima greičiau. Nes iš tikrųjų žmonės skuba, žmonės bėga ir jeigu ten palaukė 2 sekundės, puslapis neatsidarė, 2-3 sekundės puslapis neatsivertė, išjungė ir bėga prie sekančio. Taip kad neapsakomai svarbu, kad puslapiai greitai verstųsi. Vėlgi, tie, kurie dirba su InstaSuite, aš tai labai laiminga, neapsakomai laiminga, nes anksčiau dirbau su WordPress'u ir InstaSuite veikia daug kartų greičiau atsiverčia, puslapiai atsiverčia žymiai greičiau. Bet nežiūrint į tai, vis tiek būtina visas nuotraukas, kurias keliate į savo tinklapius, į savo puslapius, prieš tai sumažinti jų svorį, nes sunkios nuotraukos labai lėtina darbą. Taigi, o čia labai paprasta, taip kad neleiskite savo nei vienos nuotraukos įkelti nesumažintų svorių. Taigi, kaip mes elgiamės? Ogi labai paprasta, tiesiog paspaudžiam šitą juodą rodiklę ir mums ta juoda rodiklė ką daro? Mums leidžia pasirinkti iš mūsų kompiuterio kažką, tuoj mes čia ką nors pasirinksim ir parodysiu, kaip mes sumažinam tas nuotraukas, tarkim, nuotraukos fonui, ar ne? Nu ir iš tų nuotraukų fonui, beje, kai užvedam pelytę ant nuotraukos, tai mes matom tamanio, čia pas mane ispaniškai rašo dydis ar svoris. Šita labai lengva, 18,5 kilobaitų, tai yra labai lengvutė, tokios mažinti net neverta. O va šita 151 kilobaitas, šita jau galima sumažinti. Bet yra dar sunkesnių, būna 53, šita 86, bet būna daug sunkesnių 120, na, kurią čia mes pamėgintume sumažinti, iš tikrųjų tai nėra labai didelio skirtumo, kurią mes mažinti, va, 243, šita labai didelė. Taip kad ir būna dar didesnių. Tai ką mes padarom? Tiesiog paspaudžiam ant nuotraukytės, paspaudžiam šitą klavišiuką, kad jie atsisiųstų, jie atkeliauja iš karto į šitą mūsų puslapiuką ir kaip matot, ją mažina. Ir ją sumažino 69%, įsivaizduoti, jeigu jinai svėrė, jos apimtis buvo 249 kilobaitai, tai sumažinus jau jinai tik 76. Taip kad fantastiškas įrankis veikia tiesiog per sekundės ir ką darom, tai parsisiunčiam, spaudžiam šitą download, parsisiunčiam ir sugražinam ją ten, kur jinai buvo. Viskas. Ir mes jau ją turim mažutę. Ir taip galit, kartais aš net pakartoju kokią nors nuotrauką, nu, bet esmė tame, kad pirmą kartą sumažina daug, 60, 70, 50, visai procentų, 80% priklausomai nuo nuotraukos. Paskui jau, jeigu kartoji, tai tau gali sumažinti ten 10-5%, na, bet žiūrint kokia, jeigu labai daug sverinti nuotrauką, tai kartais reikia pamažinti keletą kartų. Tai va, bet esmė tame, kad neleidžiu sau ne vienos nuotraukos įkelti mano tinklapį nesumažintos. Tuo lab turint šitokį nemokamą, fantastišką įrankį, kuris sudirba sekundžių bėgyje, tai būtų, kaip mano mama sako, griekas būtų. Griekas būtų kelti sunkias nuotraukas į mūsų tinklapius, taip kad šalia rasit klavišą, paspaudžiat, pakliūna čia ir sėkmingo jums darbelio. Iki greito.